Labą dieną, su jumis kanalas Tero akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendras Tero kortų skaitimas visiems zodiako ženklams 2020 metų rugpjūčio mėnesiui. Taigi, kas jūsų laukia rugpjūčio mėnesį, į ką reiktų atkreipti dėmesį, gal kortos pamatys ir duos kokius įspėjimus jums. Kur džiaugsmai, kur rūpesčiai, kokie svarbiausi įvykiai ir kokia pagrindinė tema jūsų laukia, kokioj srity rugpjūčio mėnesį. Taigi, ugnies stichija, avinas, liūtas, šaulys, žemės stichija, jautis, mergelė, ožiaragis. Oro stichija, dviniai, svarstyklės, vandenis. Ir vandens stichija, vėžys, skorpionas, žuvys. Taigi, kas laukia avino ženklo rugpjūčio mėnesį? Korta puikiai, viskas suksis apie šeimą, apie finansus, galbūt kai kam svarbus koks nors palikimo klausimas, būsto pirkimo klausimas, būsto pardavimo klausimas, šeimos susiejimas, kokias nors šventės bendros susijusios su giminė. Jeigu jūs šeimos, sakykime, neturite ir tikrai nenusimato jokių reikalų su giminaičiais, tada gali tai būti susiję su kokiu nors banku, dideliu objektu, didelė korporacija, gamykla, įstaiga, kažkokia tai įmonė stambė, kuri turi didelį kapitalą. Jeigu norite ten įsidarbinti, kortų patarimas, darbinkitės, yra šansų. Jeigu jūs dirbate tokioje įmonėje, tai turėtų viskas sektis gerai, nes iš esmės korta pozityvi. Jūsų pagrindinė tema - šeima, finansai, stambus pirkiniai, nekilnojamasis turtas, paveldėjimai galbūt, skolos, paskolos ir taip toliau. Tai va tokia pagrindinė tema vyraus rugpjūčio mėnesį, bet iš esmės viskas yra pakankamai pozityvu. Pasitarkite su šeimos nariais, su stambiais bendradarbiais, jeigu jūsų laukia kažkoks tai didelis projektas darbe. Žodžiu, viskas turėtų pavykti, sandėriai pavykti, mėnuo pakankamai sėkmingas avino ženklo atstovams. Kas laukia liūtų rugpjūčio mėnesį? Liūtams aklavietė, dėja, rugpjūčio mėnesį liūtams bus labai sunku rasti kažkokius tai sprendimus. Nelabai matysite išeities, jeigu tai priklausys nuo aplinkos ar nuo kažkokių tai žmonių, tai nepavyks ar tai susitarti, ar taip sureguliuoti situaciją, kad būtų būtent taip, kaip jūs norite. Dėja, liūtams rugpjūtis dar praeis toks kaip sukaustimo laikotarpis, apmąstymų laikotarpis, strategavimo ir ieškojimo išeičių. Moterims aktualu gali būti tai, kad kai kada ši korta rodo nėštumo periodą, kai kam apskritai, sakau, rodo sustojimą. Sustojimą dėl išorinių ar vidinių kliūčių. Vadinasi, jums reikia labai, mėly liūtai, rugpjūčio mėnesį pergalvoti savo veiksmus, aplinkinių veiksmus, savo įtakas aplinkiniam, aplinkinių įtakas jums ir mėginti pakeisti ar tai išoriai, ar tai vidiniuose nusistatymuose ir supratimuose apie aplinką, kad kažkas tai pasikeistų. Gali būti, kad jūsų vidiniai įsitikinimai, barjerai, nusistovėję jūsų elgesio modeliai gali trukdyti jums patiems siekti kažkokio tai tikslo ar asmeninės
ar profesinės, ar dar kokios nors sėkmės ar laimės jūsų gyvenime. Taigi apgalvokite viską, kaip išspręsti problemas. Todėl, kad rugpjūtis dar ne tas mėnuo, kad jūs viską išsispręstumėt. Matyt, tai bus šiek tiek vėliau, ne rugpjūtį. Šauliai. Kas laukia šaulių rugpjūtį? Korta pasitaikė uždara, tuščia, kuri nenori nieko sakyti šauliams. Ne visose kaladėse aš naudoju tuščią kortą, tačiau šį kartą šauliams reikia matyti labai daug, taip pat apmastyti. Nes korta nenori nieko jiems patarti šį kartą. Ar būtų galima su papildoma korta paklausti, kodėl? Todėl, kad aš ką tik pasakiau, apsvarstyti, kas yra teisinga, kas ne šiuo metu jūsų gyvenime. Rugpjūtis yra persvarstymo mėnuo. Atsidarė didysis svarbus arkanas ir karminis arkanas - teisingumas. Apsvarstykite savo veiksmus, kokius atlikote anksčiau ir dėl to tai, ką turite, tai turite šiandien. Supraskite, kad ką darysite šiandien, tą turėsite ateityje. Pereinu prie kitos stichijos, tai yra žemės stichija jaučiams. O jaučiams mėnuo velniškas, jeigu taip galima tiesiogiai netgi pasakyti. Velnio korta, kągi jinai gali sakyti? Neįsipainiokite svarbiausia į kieno nors klastas priklausomybės. Neaštrinkite savo priklausomybių ar baimių. Tai gali būti meilužis, tai gali būti lytiniai santykiai, kurie įtrauks į baimės priklausomybės, negalėsite iš jų išlipti. Tai gali būti skolos paskolos, iš kurių negalėsite rugpjūčio mėnesį išsipainioti. Tai gali būti jūsų, sakykime, partneris, kuris turi žalingų įpročių ir jums tai kels baimę, bet jūs niekaip negalėsite rugpjūčio mėnesį jo palikti. Jūs galite sutikti žmogų, tiek vyrai, tiek moteris, žmogų, kuris jūs įtrauks į tokią jausmų ir meilės. Jums atrodys, kad meilės, bet daugiau aistros priklausomybė, iš kurios neis išlipti ir tie santykiai bus skausmingi ir, sakyčiau, nesveiki. Todėl, kad esant velnio priklausomybei, žmogus sunkiai suvokia, kad jis yra toje priklausomybėje. Jūs galite savo kelyje sutikti emocinį manipuliatorių, kai jausitės visada kalti ir būsite visada baimėje. Turėsite tokius santykius. Tai gali būti nebūtinai jūsų partneris, meilužis, tai gali būti jūsų draugė, draugas, tai gali būti darbdavys, kaimynas. Labai atidžiai pagal velnio kortą stebėkite ir save. Jeigu jūs tame santykyje su žmogumi jaučiate baimę ir visada kaltę, tada kuo greičiau atsikratykite rugpjūčio mėnesį bendravimo su šiuo žmogumi. Priklausomybės beje gali būti dar kitokios. Lošimai, neįsivelkite į kažkokius pasiūlymus neaiškius, neįsivelkite į visokius reikalus, kur eina nešvarūs pinigai, kokia nors nusikalstama veikla ne pagal įstatymą. Priklausomybės gali būti tokios, kad galite įsipareigoti, na pavyzdžiui, slaugyti kažkokį giminaitį, tai irgi yra priklausomybė, iš kurios negalima išsivaduoti. Tai yra įvairios priklausomybės, kurios duoda sunkumą ir iš kurių atsikratyti yra be galo sunku. Stebėkit save, stebėkit aplinką, neįkliūkit į tokias priklausomybės. Jeigu esate tokioje priklausomybėje, mėly jaučiai, kuo greičiau rugpjūčio mėnuo palankus atsikratyti šitų priklausomybių. Linkiu sėkmės. Kas laukia mergelių rugpjūčio mėnesį? Mergelės. Kažkas tai naujo,
ciklas prasideda iš naujo. Kas gali būti nauja? Galbūt jūsų šeimoje, jūsų giminėje, jūsų artimų pažįstamų rate nauja gyvybė, naujas žmogutis, naujas vaikelis. Galbūt nauji santykiai, galbūt nauja gyvenamoji vieta, galbūt kelionė čia ir kelionių korta, galbūt neįpareigojantis smagus santykiai, galbūt kvailysčių kretimas. Įspėjimas taip pat. Nekvailiokite, kad kvailystės, kvailas poelgis, neapsižiūrėjimas, neatsakingumas jums nepakištų kojos. Būkite atidi. Taigi, mergelėms rūpjūtis kaip kažkokia naujiena, viskas iš naujo, ar tai nauja kelionė, nauja pažintis, kažkas nauja, šviežaus, švelnaus, vaikiško, infantilaus, tačiau neatsakingo, mielo ir tokio neįpareigojančio ateina į jūsų gyvenimą. Ožiaragių kas laukia? Ožiaragiai. Ožiaragiai, jeigu jūs vyras, tai jūs pats lau labai svarbus ir spręsite svarbius kažkokius klausimus, sprendimus priiminėsite pats. Jeigu jūs moteris, tada jūsų gyvenime labai svarbia įtaka darys. Jūsų vyras, sutuoktinis, meilužis, viršininkas, tėvas, uošvis ir panašiai. Taigi nuo tokio žmogaus priklausys kažkodėl tai kažkokie svarbus reikalai, sprendimai, patarimai. Rugpjūčio mėnesį jūsų gyvenime dominuos kažkoks tai vyriškis, kuris turi stiprią valdžią, įtaką ir autoritetą. Ar tai bus teigiama ar neigiama įtaka? Tai bus labiau praktiška, galbūt finansinė, rami, logiška, labiau pozityvi įtaka negu nepozityvi. Kas nepozityvaus gali būti? Gali būti, kad viskas bus sprendžiama ne jausmais, o logika, disciplina ir pinigais. Bet tai tam tikrais atvejais taip pat nėra blogai. Taigi iš esmės galiu sakyti, kad pasirodęs žmogus, ar esantis žmogus, ar patariantis žmogus rugpjūčio mėnesį, mėlių žeragiai, jums duos pliusų, ne minusų. Beje, pagal papildomą kortą, kai kam galbūt automobilio pirkimas arba pardavimas. Toks žmogus jums parduos automobilį arba jūs parduosite tokiam žmogui. Tai toks smulkus dar būtinis niuansas gali būti ožiaragiams. Pereinu prie oro stichijos dviniai. Kas laukia dvinių? Poilsis, pauzė. Tikiuosi, kad šis poilsis, pauzė, gulėjimas, relaksavimas tikrai bus kaip atostogos. Bet įspėjimas taip pat yra, kad šitoje kortoje yra niuansas ir pagulėti dėl sveikatos problemų, todėl dviniam iš karto įspėjimas, saugokit savo sveikatą, tiek psichologinę, tiek fizinę. Toliau, dviniai, rugpjūtis kažkodėl tai toks jums ramus, be veiksmo, labiau apmąstymo negu veiksmų. Galbūt nebus darbo. Galbūt nebus iš kažko žinių lauksite, galbūt nebus veiklos kažkokios, galbūt tikrai imsite atostogas, gal atsitrauksite nuo santykių ir permastysite. Tai va tokia kažkur tai sustabdymo ir pauzės laikotarpis rugpjūčio mėnuo, tačiau tai nereiškia, kad mintis bus apmirusios. Apmiręs gali būti jūsų tik tai kūnas ir tai reiškia, kad jūs realiai atrodys, kad jūs nieko neveikiate, bet mintis bus jūsų aktyvios ir jūs labai planuosite, apgalvosite tam tikrą situaciją, kaip joje veikti, ką geriausia toje situacijoje daryti. Taigi rugpjūtis toks ir jeigu kaip patarimą žiūrėti, tai paimkite pauzę ir apgalvojimo momentą rugpjūčio mėnesį. Paimkite galbūt nedarbingumą, jeigu jums to reikia, paimkite atostogas, apskritai darykit mažiau, galvokit daugiau. Svarstyklės. Svarstyklėms
Šiaip korta gera nuotaikinga ir viskas susiję labai su artimais žmonėmis šeima. Šeima tai nebūtinai jūsų vyras, vaikai, žmona. Šeima gali būti jūsų tėvai, broliai, sesės, labai artimi draugai. Tai gali būti taip pat labai artimi žmonės, su kuriais dirbate kolektyve. Taigi daug bendrausite. Gal šventė kažkokia tai nusimato taip pat svarstyklėms. Gal pas jūs atvyks giminaičiai, gal jūs vyksite pas giminaičius, o gal darbo vakarėlis kažkoks yra. Na, pažiūrėsiu vis dėlto papildomą dar kortą. Žodžiu, kažkas tai bus tokio, kad jūs stengsitės išlaikyti. Ir patarimas yra, tai, ką dabar turite, stengitės neprarasti. Nepraraskit nei šeimos, nepraraskit nei darbo, nepraraskit draugų, kolektyvo, nieko nepraraskit, kas yra susiję su jūsų pilnatve ir gerove. Viską taupykit, viską turėkit. Galbūt rugsėjo ir rugpjūčio mėnesį daugiau neįgausite, ką turite, tačiau stengitės neprarasti. Taigi papildoma korta duoda daugiau spalvų ir sako, saugokite tai, ką turite, ypatingai savo mylimus ir artimus žmonės, ypač tuos, kurie myli ir jūs ir kam jūs esate svarbus. Vandeniams tai kažkas tokio nostalgiško, kažkas iš praeities, senos schemos, seni draugai, tėvų namai, gimtinė, šaknys, prisiminimai, mokyklos draugai, kokie nors, nesvarbu, kokios, kur besimokėt draugai iš tos mokslo įstaigos, lankymas tėvų namų, gimtų vietų, dovanų pirkimas arba gavimas nusimato, šventės gavimas, susitikimas su draugais, beje ir vaikų korta, vaikiškumo korta. Džiaugsmingai leisit laiką, sutiksit malonių žmonių, daug reikalų turėsit, kas turit vaikučių. Kas norite vaiką, vaikų ir negalite jų turėti, jums sėkmingai pavyks pradėti tvarkyti dokumentus dėl įvaikinimo. Kiti galbūt lankysite globos namus ir kažkokių dovanėlių nešite, jums ateis tokios mintis. Žodžiu, graži draugiška korta, daug kas gali pasirodyti iš praeities, vieniems sakau draugai, kitiems seni netikėti įvykiai. Dar kažkas gali iš vis kažkokiais antikvariniais dalykais užsiimti, parduoti arba pirkti antikvarinių dalykų. Arba lankytis muziejose, kur yra seni istoriniai visokie dalykai. Tai va viskas, va tokia tema suksis vandeniams rugpjūčio mėnesį. Maloni draugiška korta. Toliau pereinu prie vandens stichijos ir kas laukia vėžių. Vėžių laukia kelionė pirmiausia, svarbu judėjimas, tikslas. Labai tokia korta pirmiausia norisi pasakyti moterims, kurios laukia atvykstant kažkokių tai mylimųjų arba ypatingai meilužių. Tai rugpjūčio mėnesį atvyks arba jūs vyksite, pasimatymai bus aistringi, uždegantis, užvedantis. Kai kuriems vėžiams transporto priemonė ir judėjimas bus aktualu rugpjūčio mėnesį, gal taip pat pirksite ir parduosite. Galbūt laukite kažkokio svečio arba vyksite jūs pas kažkokį tai vyriškį, gal čia labiau vyriškis, jeigu žiūrėti jau personažą. Vyriškis maždaug plius minus iki 35 metų, labiau tikėtina ugnies stichijos arba gimęs vasarą. Bet pažiūrėsiu aš dar papildomą kortą, vis dėlto su kuo čia labiau susiję. Na taip, su aistra, labai susiję su aistra, vis dėlto grįžtu prie moterų, kurios turite mylimuosius arba meilužius, arba iš vis kažkokias tai aistras, meilės trikampius. Na, tai pasimatymai ir toliau bus aistringi, jūs lankys, aplankys, mėgausis, bet turėkit omeny, kad šitas žmogus gali lankyti ir ne tik jūs.
Jeigu jūs nesat nei meilės trikampį, neturit meilužio, tada tema gali būti kita, tai gali būti vadovo tema, tai galite patirti darbę spaudimą, tai yra valdymas, tai gali jūs siūsti kažkur į komandiruotę, tai gali būti kažkokia tai idėja, kuri jums nelabai patiks primesta, ką jūs turėsite daryti. Dar vienas momentas kaip patarimas. Jeigu jūs moteris, tai valdykite situaciją moteriškai jautriai, be jokios agresijos ir griežtumo. Laimėsite daugiau. Jeigu dar žiūrėti darbą, tai na, tiesiog tai intensyvus darbas, daug valios ir jūs visas kliūtis įveiksite, bendrai paėmus kortos nėra prastos. Tik sako, kad daug reikės energijos rugpjūčio mėnesį, daug valios, jeigu nenuleisit rankų, viskas pasiseks. Pereinu prie skorpionų. Kas laukia skorpionų? Skorpionų kažkokia tai pirmiausia tikslas, aštrus labai tikslas, kažkur reikės vykti labai skubiai. Labai skubiai, nes čia ir greičio, labai didžiulio greičio, kaip su vėjų korta. Toliau, pakankamai korta tokia sudėtinga, konfliktiška. Atsargiai galite rugpjūčio mėnesį turėti su kažkuo konfliktą. Jeigu žiūrėt personažą, tai greičiau su jaunu vyriškiu. Kaip įspėjimas, tai neviršykite greičio. Atsargiai visur, apskritai atsargiai su agresyviais žmonėmis, atsargiai su policijos pareigūnais ir su žmonėmis, kurie yra linkę nusikalsti. Todėl, kad korta tikrai labai aštri, tokia tiesiog puolimas be rėmų, atviras konfliktas gali būti, susistumdymai kai kam. Jeigu šeimos rate galite labai stipriai susibarti, bet galite susipykti ir darbe, ir su draugu, ir su drauge. Taigi, visas šitas rytis apgalvokite, būkite visur atsargus dėl aštrių labai konfliktų. Su kuo labiausia tai susiję, tai gali būti ir vėl korta, kuris sako, būkit ramiai, nejudėkit, nekonfliktuokit, kad neprarastumėte daugiau, negu turite. Tai gali būti su finansais susiję ir su tuo, ką jūs laikote ir neduodate. Tai vat, stenkitės ir toliau laikyti, neduoti, neskolinti, nesivelti ten, kur galite nukentėti. Įspėjimai tokie. Stenkitės rugpjūčio mėnesį, taipogi neprarasti to, ką turite. Dar vieną pažiūrėsiu. Tai čia gali vėlgi būti susiję kai kam sveikata, kai kam kokia nors operacija, kai kam konfliktai dėl meilės trikampių, skaudės širdį, kitiems nebūtinai dėl meilės trikampių, kitiems apskritai korta dar kartą patvirtina kažkokį tai nemalonų momentą rugpjūčio mėnesį. Nebus tai malonu, kas vyks rugpjūčio mėnesį. Ar pavyks susitvarkyti su nemaloniom situacijom, nes kortos rodo stengtis laikyti tai, ką turite, ar pavyks. Taip pavyks. Vieniems išsispręs viskas gerai ir užplus malonus jausmai. Žodžiu, rezultatas bus toks, kad jūs galų gale nusiraminsit ir apsidžiaugsit visa ta pabaiga, kuri, reiškia, visa ta košė ar konfliktas, bet kokia situacija, kuri nemaloni užvirs rugpjūčio mėnesį, galų gale išsispręs. Pereinu prie žuvis. Kelionės pagrindė automobilis vėlgi, vykimas, atvykimas, išvykimas, taip pat valdymas. Jeigu meilės santykiai, tai vėlgi mylimųjų išvykimas, atvykimas, susitikimai, situacijos valdymas. Jeigu jums asmeniškai patarimas, nepaleiskite valdžios iš savo rankų apskritai, bet kokios situacijos valdymo laikykit savo rankose ir neleiskite kitiems jumis jūs valdyti ir manipuliuoti.
Toliau, jeigu laukiate kažko atvykstant, tai tas žmogus pas jus atvyks, jeigu planuojate kažkur vykti, tai jūs vyksite. Daug judėjimo, daug kelionių, daug planavimo, reikalų tvarkymo. Tačiau korta yra stipri ir jei neišklysite iš kelio, visus tikslus pasieksite ir viską įvykdysite tai, ko norite. Pažiūrėsiu dar vis dėlto papildomą kortą. Išmintis. Išmintingai viską darykite, savotiškai ir egoistiškai galite viską daryti, tada labiau į save gilinkitės, į išmintį apgalvokite. Beje, šita korta kažkiek užtempia laiką, nebūtinai visiems išsispręs viskas rugpjūčio mėnesį, gali nusikelti dar ir į rudenį vėlesnį. Plius kelionė pas vyresnį žmogų arba vyresnio žmogaus kelionė pas jūs galima. Jeigu jūs seniai nelankėte savo tėvų, atsiras rugpjūčio mėnesį galimybė su tokiais žmonėmis susitikti. Jeigu jums apskritai reikia nuvykti į kažkokią tai nuošalią vietą ir apmastyti, tai gali būti vienuolynas, tai gali būti apskritai susitikimas su išmintingu kažkokiu tai vienuoliu arba žmogumi, kuris labai yra jau gyvenime daug ko matęs, galite su juo pasitarti, pasišnekėti. Beje, tai laiko klausimas, visi reikalai išsispręs per vyresnius išmintingus žmonės arba tai sutvarkys laikas. Baigdama visiems linkiu sėkmės, visus apkabinu, visiems linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.